Penktadienio kovo 29 dienos Jurbarko žiniose kviečiame žiūrėti. Pasibaigusios 2015-2019 metų Jurbarko rajono savivaldybės tarybos ir mero kadencijos darbą vyriausybės atstovai vertina aukštu balu. Viešvilės seniūnija tapo seniūnijų konkurso Valstybę kuriame mes laureatė. Jurbarko Vytauto Didžiojo progimnazijoje verslumą skatinanti mugė. Kovo 28 dieną vykęs Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdis užbaigė 4 metų kadenciją tarybos išrinktos 2015 metų kovo mėnesį. Visi 24 tarybos nariai ir su tarybos darbo susiję savivaldybės administracijos darbuotojai bei pati administracijos direktorė Vidrė Kešienė ir jos pavaduotojas iš naujai kadencijai perrinkto rajono mero Skirmanto Mockevičiaus sulaukė ne tik padėkos už bendrą darbą žodžio bei gėlės žiedo, bet ir gavo po gražią atminimo dovaną. Nuotrauką, kurioje įamžinta visa dabar jo praėjusios kadencijos taryba bei asmeninė kiekvieno politiko nuotrauka su užfiksuota jų priesaikos duotos pirmajame posėdyje dirbti rajono žmonėms akimirka. Iš 24 vietos politikų naujos kadencijos taryboje greičiausiai neišvysime 9 šioje kadencijoje dirbusių tarybos narių. Žodį galbūt naudojame todėl, kad iš 3 prie valdančiosios daugumos jau prisijungusių partijų Tėvynės sąjungos, Lietuvos krikščionių demokratų, Lietuvos socialdemokratų bei partijos Tvarka ir teisingumas sąraše buvusių kandidatų patekusių į tarybą pavardės dar gali keistis, atsižvelgiant į tai, kam atiteks administracijos direktoriaus, jo pavaduotojo bei vicemero postai. Žvelgiant iš šios dienos pozicijų, iš 9 į naują kadenciją nepatekusių politikų, didžiausio rinkėjų nepalaikymo kovo 3 dieną vykusiuose savivaldos rinkimuose sulaukė 4 praėjusios tarybos kadencijoje dirbę socialdemokratai. Ilona Pocienė, Romansas Drakunavičius, Faustas Bakys ir viena iš Jurbarko rajono savivaldybės tarybos senbuvių Antanina Tonaitienė. Prie anksčiau jau išvardintų 4 politikų praradusių tarybos nario mandatus reikėtų pridėti ir vieną partijos Tvarka ir teisingumas atstovę Viliją Zokaitienę. Ši liko 3 partijos sąraše, iš kurio į tarybą pateko tik 2 – Genė ir Algirdas Gudaičiai. Likę 4 tarybos nariai – Visuomeninio rinkimų komiteto jaunoji karta atstovai Saulius Meškauskas ir Donatas Ramanauskas, kadenciją pradėjęs darbo partijos gretose, o jai pusėjus perėjęs pas socialdemokratus Saulius Lapėnas bei kartu su liberalų sąjūdžių taryboje dirbęs Stasys Makūnas šiuose rinkimuose nedalyvavo. Tačiau galimybės ateityje sugrįžti į politiką jie taip pat neatmeta. Džiaugiuosi išėjęs. Beveik išeinantis šiandien. Kodėl? Tikėjausi, kad svarstysim iš tiesų Jurbarko reikalus, bet realiai čia nenori svarstyti ir dėl to efektyvumas per menkas ir geriau nei savo laiką gaišti, nei kitiem gaišint. Ar tai reiškia, kad jūs traukatės iš aktyvios politikos? Kaip sakyt, ar čia aš dabar aktyvioj politikoje dalyvauju, kiltų klausimas. Buvo tarybos narys, rinktas žmonių, priiminėjo sprendimus, manau, kad dalyvavot. Tai, sakykime, tada traukiuosi, nors nereiškia, kad aplamai išnykstu iš politikos. Darot pertrauką, taip būtų galima įvardinti. Sakykim, gyvenimas gali parodyti, dabar čia teikti kaip nors vienaip kitaip, kad visam gyvenimui, nenorėčiau taip teikti. Maža ką gyvenimas gali padiktuoti. Išėsiu į pensiją, turėsiu daugiau laiko, gal vėl grįšiu į tikrą politiką. Kalbėti taip labai trumpai, kas pavyko, kas nepavyko, nesu šiai minutėje taip pasirengęs, nors epizodų buvo įvairiausių. Man atrodo, kad pavyko bent jau atkreipti žmonių dėmesį į tai, kad savivalda tai nėra tik tai 4 vadovybėje esančių asmenų reikalas, problema ir galimybė. Iš esmės savivalda tai pirmiausiai yra tų piliečių, kurie renka savo atstovus į tarybą, yra valios išraiška, galimybė spręsti šiai bendruomeniai, šiai Jurbarko rajono savivaldybės teritorijai būtiniausias problemas, klausimus ir taip toliau.
Tai tiek kova prieš Baltosios knygos apraiškas, kada bandė nusavinti periferinių provincijos savivaldybių resursus, išteklius tam, kad spręsti regionų centrų problemas ir visai nekalbėjo apie teritorijos išvystymą, tai laikau savo nuopelnu tai, kad istorijoje su Nemano savivaldybė, kur irgi negalėčiau pasakyti, kad dar padėti taškai yra, nes ten yra ir finansinis aspektas, ir galimai korupcinis, ir geopolitinis, kad irgi pabaigta istorija, bet manau, kad indėlį šitoj vietoje aš padariau nemenką, besiaiškinant visas tas peripetijas ir pasiūlant konkrečius būdus, kaip tai spręsti. O tai, kad Lenkijos pretenzijos sumažėjo nuo 1,700,000 ir šiai dienai man paliekant tarybą liko 450,000 eurų, kurias irgi yra tam tikros prielaidos, kad pavyks susigrąžinti, tai manau yra didelis laimėjimas, nes galėjo būti žymiai liūdnesnė baigtis šitos visos istorijos ir iš tiesų tada savivaldybės taryba turėtų labai didelę problemą, kaip spręsti socialinius klausimus, pedagogams atlyginimus, gydytojams ir taip toliau ir taip toliau. Ko nepavyko padaryti? Nepavyko įtikinti, kad žemės nuomos mokestis ūkininkams yra kompensuojamas tikrai nepelnytai ir nepagristai. Mes tą padarėm neeiliniam posėdį lapkričio mėnesį, nors praktiškai kalbant apie tokią galimybę, aš ir tada jau kviečiau atsižvelkim, koksgi bus 19 metų biudžetas patvirtintas. Tai, kad šitas biudžetas patvirtintas ir šiaip netaip subalansuotas, dar visiškai nereiškia, kad užteks pajamų tom numatytom sritim finansuoti, nes tai yra finansinis planas metų eigai. Netikėtumų ir įvairiausių staigmenėlių dar gali iškilti ne viena. Tai, kad savivaldybė sėkmingai įgyvendina investicijas, kurios numatytos regioninės plėtros tarybos plane daugiau kaip per 30 projektų, irgi tai yra be galo rimtas iššūkis savivaldybei, kadangi jų įgyvendinimas susitelkė į finansinio laikotarpio 14-20 metų periodo pabaigą. Ir kofinansavimui, tam tikrais paskaičiavimais kažkur apie 2,7 milijonų eurų, kurių reikia biudžete turėti, kad galėtume kofinansuoti, tai kada išdėstai per 6 metus, tai mažiau juntamas nuostolis savivaldybės biudžetui, kada jisai susikaups į periodo galą ir dabar tuos klausimus turės spręsti nauja savivaldybės taryba, aš manau, kad turės pakankamai daug sunkumų, kaip subalansuoti biudžete esančius pinigus. Ir tada tokios visokios lengvatos, nepamatuotos kompensacijos, kurios turėjo tam tikrą priešrinkiminį populizmo atspalvį, manau, kad atsisuks pačiu nemaloniausiu kampu ir daugelis turės labai rimtai pagalvoti, iš kokių pinigų, kokią mokyklą uždarant ar biblioteką, ar mažinant kažkam tai finansavimą, galima būtų biudžetui kompensuoti šitas netektis. Šiaip kaip dabar susiformavo valdanti dauguma, tai tikrai nuoširdžiai šiai galiu palinkėti sėkmės, darbuojantis. Matau, kad yra galimybė, kad šita valdanti dauguma tai nebus 12 plus meras. Tikrai yra prielaidų, kad šita valdanti dauguma plėstusi. Ir galiu palinkėti niekada neturėti panašių sąlygų, kaip dirbam paskutiniu metu, kai, realiai de facto tos valdančios daugumos formalios kaip ir nebuvo. Gelbėjo tik tai mero ir pačių tarybos narių asmeninė atsakomybė prieš gyventojus, prieš piliečius, kad sprendimai taryboje turi būti priimami. Jie negali pakibti ore ir jokių būdų, kai svarstėm biudžetą, niekam net minties tokios nebuvo, kad nepriėmus biudžetą galima būtų ten išprovokuoti tiesioginį valdymą Jurbarko rajone ir taip toliau.
Tai aš tikrai džiaugiuosi, kad savivaldybės tarybos nariai pakankamai atsakingai žvelgia į šitą darbą. Na ir visiems linkiu kuo geriausios sėkmės. Ką veiksite pats? Ar nedingsite iš aktyvios politikos? Toksai būtų dar klausimas. Vat šito tai tikrai negaliu niekam pažadėti. Paskutinėme praėjusios kadencijos posėdyje rajono meras Skirmantas Mockevičius už bendradarbiavimą bei pagalbą taisant padarytas klaidas dėkojo ir vyriausybės atstoviai Irenai Ričkuvienei, kuri po posėdžio interviu Jurbarko žinioms metu negailėjo pagyrų tiek rajono merui, tiek ir visai nueinančiai tarybai. Na, iš tiesų, palyginti turiu su daug kuo, nes antrus metus vykdau savivaldybių administracinė priežiūra dviejose apskritise, Jurbarko ir Kauno, tai reiškia, kad prižiūrimų savivaldybių yra 12, tai tikrai yra su ko palyginti. Aš visą laiką nuo pat pradžių sakiau, kad Jurbarko rajono savivaldybės administracijos darbuotojai tikrai yra aukštos kvalifikacijos ir jų rengiami tarybos sprendimai tikrai dažnu atveju reikalauja mažiausiai to pastabų teikimo, mažiausiai tos priežiūros, nes, na, iš tiesų yra kompetentingi administracijos darbuotojai, tą norėčiau pasakyti. Dabar apie tą politinę situaciją, kaip yra priimami sprendimai Jurbarko rajono savivaldybės taryboje, tai vėlgi diskutuojama, kaip ir visose kitose savivaldybėse, diskutuojama pakankamai daug, bet turiu pasakyti, kad visą laiką tos diskusijos yra jos racionalios, pagristos, sakykime, ir tie klausimai yra konkretus. Na, o merui tai tiesiog reikėtų palinkėti ir antrą kadenciją dirbti tikrai taip gražiai, ta prasme kultūringai, ypatingai profesionaliai ir tiesiog miela malonu, kada merui tikrai nereikia jokių teikti pastabų, sakykime, dėl teisinių dalykų, nes puikiai tikrai matome, kad meras tuos dalykus žino, išmano ir laikosi jų, tai tik tai norėčiau palinkėti sėkmės ir toliau. Kovo 20 dieną Lietuvos prezidentūroje buvo apdovanoti nacionalinio seniūnijų konkurso Valstybė, kuriame mes laureatai. Tarp 4 iš 13 nominacijų, kurias įsteigė Žemės ūkio ministerija, buvo ir Jurbarko rajono Viešvilės seniūnija. Šis konkursas yra Lietuvos valstybės atkūrimo 100-mečio minėjimo programos dalis, kurį inicijavo Kultūros ministerija su šio konkurso partneriais – Socialinės apsaugos ir darbo, Žemės ūkio ministerijomis, Lietuvos savivaldybių asociacija, Lietuvos savivaldybių seniūnų asociacija, Lietuvos nacionalinio kultūros centru bei savivaldybėmis. Konkursą globoja Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Konkurso, kuriame galėjo dalyvauti visos šalies seniūnijos uždavinys buvo išrinkti pilietiškiausias, aktyviausias, kūrybingiausias seniūnijas, vienyti jų gyventojus bendrai veiklai, stiprinti bendruomeniškumą bei vietos savivaldą. Konkurso nugalėtojomis tapusiomis 13 seniūnijų skirtos ir piniginės premijos po 8 000 eurų. Seniūnijų konkurse dalyvavo nemažai seniūnijų galėjusių pretenduoti ir į visas nominacijas. Viena iš tokių pasienyje su Rusija esanti Viešvilės seniūnija, turinti savo lurdą, savanorių gaisrininkų komandą, žuvitakį, prabangų grožio saloną ir netgi purvovones miško gyvūnams. Kartu su Viešvilės seniūnija Žemės ūkio ministerijos įsteigtas premijas gavo ir Griškabūdžio seniūnija, kuri yra Zanavykų sostinė, Jablonskio gimtinė, bendrinės kalbos lopšys. Čia žmonės gyvena, veiklos kupina gyvenimą, kultūros namuose nuolat kažkas repetuoja, žiemą ir vasarą aktyviai naudojamas nusipirktas tvenkinys, o seniūnijoje rengiamai Oninių šventė nėra jokios konkurencijos visose aplinkinėse apylinkėse. Pradėjęs skaičiuoti 6-ąjį dešimtmetį Seirijai yra romantiškas Gėlynų parkų ir skulptūrų miestelis. Šios socialiai saugios seniūnijos valdžią į savo rankas yra paėmusios moterys. Seirijuose aktyviai veikia socialinių paslaugų centras bei sumanūs smulkieji verslininkai. Dar viena seniūnija, gavusi Žemės ūkio ministerijos premiją, buvo Zapyškis, kur gyvenimo komforto riba tarp miesto ir provincijos yra beveik išnykusi. Zapyškis drąsiai galėtų pretenduoti ir į jaunatviškiausios seniūnijos ar dviratininkų rojaus titulą.
Nors nuo gautų apdovanojimų jau praėjo kiek daugiau nei savaitė, vakar Jurbarko žinių pakalbintas Viešvilės seniūnijos seniūnas, teigdamas, jog žinia apie gaunamą apdovanojimą buvo labai smagi, neslėpė, jog šią smagę žinią bei pačiu apdovanojimu dar tebesidžiaugia viso Viešvilės krašto gyventojai. Daug ką reiškia iš tikrųjų, čia viso gyvenimo darbas. Kiek tų darbelių per gyvenimą padarom, kurie būna nepastebėti, atrodo nereikšmingi, bet visi dedasi kaip mozaika ir galų gale gaunasi rezultatas. Smagu, kad įsidėjo bendruomenė, aktyvūs žmonės, visi sudėjom savo pastangas ir gavosi rezultatas. Už kokius darbus, žiūrovus informuokit, už kokius darbus buvot pagerbti, pastebėti, kokia ta nominacija buvo? Šiaip tai taikėmės į nominaciją, į 2 nominacijas iš tikrųjų, bet tikriausiai patekom į Saugi Lietuva. Taip neišryškino konkrečiai kokia ta nominacija, bet tikom mes visom 4. Šiaip tai labai nustebo komisija, kad pamatė mūsų žuvitakį, pamatė Lurdą prie bažnyčios pastatytą, pamatė gultus padarytus, pamatė žmonės besidarbuojančius, gatvę pagrindinę daromą. Iš tikrųjų, tie darbeliai tokie atrodo kitąsyk ir labai nereikšmingi, bet kai susidėjo viskas į krūvą, aprašėme 5 metų darbus, pasirodo, kad visai nemažai jų išėjo. Ir kokiam problemom, kokiais rūpesčiais ir kokiais džiaugsmais šiandien gyvena Viešvilėje? Dar vis tas džiaugsmas nepraėjęs čia, tas pastebėjimas, tas įvertinimas labai džiugus iš tikrųjų yra. O šiaip tai turim didelį viltį, kad galbūt pajudės vandentiekio ir kanalizacijos projektai, nes čia, kaip sakant, didžioji dalis Viešvilės dar neturi šitų patogumų. Ir vis tiek, jeigu kuriame valstybę, tai reikia sukurti ir Viešvilėje gerbūvį. Kovo 28 dieną Jurbarko Vytauto didžiojo progimnazijoje vyko pavasario mugė. Nuo pat ankstyvo ryto čia tą dieną koridoriuose šurmuliavo mokiniai, sklido įvairūs kvapai, o akis džiugino spalvingos dekoracijos. Pavasarinės mugės metu mokykloje veikė įvairios mokomosios verslo bendrovės, kurios siūlė ne tik produktus, bet ir paslaugas. Kiekviena klasė šiam renginiui ruošėsi iš anksto, planavo savo veiklas bei skleidė savo verslo idėjas. Mugės metu buvo galima paragauti pačių vaikų pagamintų skanėstų, pasipuošti įvairiais jų rankdarbiais, pasidaryti šukuosenas, tatuiruotes, nusifotografuoti įspūdingoje aplinkoje, išmokti šokti, pasitikrinti sveikatą bei sužinoti išbandyti cheminius triukus. Taip pat sėkmę loterijoje ir patirti malonių akimirkų kino teatre ar keliose tą dieną mokykloje veikusiose kavinėse. Pasak Jurbarko Vytauto didžiojo progimnazijos direktoriaus Vilhelmo Bakšio, šios mugės tikslas buvo praktinių užsiėmimų metu supažindinti vaikus su verslo kūrimo pradžiamoksliu. Jisai skirtas yra tam, kad vaikai pajustų, suprastų, kad kaip yra vystomas verslas, kaip kuriamas įmonės, kaip gaminamas produktas, kaip reikia paskaičiuoti, kiek gamyba kainuoja, kiek žaliavos kainuoja, kaip suskaičiuoti pelną, sužinoti ir įsteigti įmonę ir įmonei pasidalinti pareigomis. Tai yra, kiekviena įmonė turi turėti vadovą atsakingą už finansus, atsakingą už rinkodarą. Kitaip sakant, mes siekiame, kad būtų ne tik tai perku parduodu ir ką parduodu, gavau pinigų, tai yra mano visas pelnas, bet kad suprastų, kad ekonominė veikla yra pakankamai sudėtinga veikla ir jis sudaro daugybę dalių. Tai mes kaip pedagogai siekiame šito renginio edukaciją, kad vyktų ekonominė, o vaikam tuo pačiu tai yra ir šventė, bet šventė yra ne tik vaikam, kadangi čia kviesta dalyvauti, kad ir tėvai prisijungtų, kurie galėtų taip pat pasidalinti savo patirtim, padėti ir būtų visiems gera ir smagu. Anksčiau vyko kaziuko, galima sakyti, tokia kaziuko mugė vadinosi. Tai yra daugiau vykdavo, kad tiesiog parduoti. Parduoti pati paprasčiausia funkcija, tik tai pardavimas. Bet nebuvo labai akcentuojami kiti aspektai, kaip reikia pagaminti, kiek tai kainuoja, kas tai pagamina, kas tai yra verslas. Tai čia būtent buvo akcentuojama daugiau šita kryptis, kad reikia įsteigti mokomąją bendrovę,
su visais atributais, su pavadinimu, prieš tai užsiregistruoti. Tai yra visą sudėtingesnį ciklą. Tai ta senesnė mūsų tradicija, jinai yra išauginta, bando iki tokio dabar. Matau, kad tikrai tai pasiteisina, nes lyginant su senesnėm tikrai daug aktyvesnis įsitraukimas ir daug įvairiapusiškesnė veikla. Tai aš manau, kad tai yra tikrai pasisekęs mūsų veiksmas ir tikiu, kad šita patirtis, kitąmet leis dar geriau šventę, ugdomąją veiklą organizuoti. Pasak šios mokyklos technologijų mokytojos, viskas, ko vaikai prekiavo, buvo ne tik pagaminta jų rankomis, bet ir išmokta technologijų pamokų metu. O prekybos ir verslumo žinių vaikai sėmėsi ekonomikos pamokose. Technologijų pamokos taip, yra labai svarbus dalykas, aš suprantu, mes ruošiam, kaip sakau, vienintelis dalykas galiu pasigirti, kuris ruošia gyvenimui, bet šiaip tai yra ir ekonomikos pagrindų, čia mokiniai gauna šitoje veikloje. Na ir aišku, ir kūrybiškumas, tai ir menai, ir dainuoja, matėt mokiniai, ir taip svarbu bendradarbiavimas. Čia, bet kaip technologijų dalykas, gal kitą kaip produktą gaminti, o paslaugą, tai tikrai čia jau pasijungia visas mokytojų ir mokinių kūrybiškumas. Ir šiemet labai atsakingai visi ruošiamės, nes kadangi šiemet buvo viskas kitaip, mes jau pasirašėmėjai darbai prasidėjo pas mus jau prieš mėnesį, kadangi kiekviena klasė turėjo įsteigti įmonę arba kelias įmonės, kurioje turi būti gaminama produktas arba paslauga. Tai buvo pasirašėmėjai darbai, tai reikėjo nuspręsti, kokį gaminį gamins ar kokią paslaugą teiks. Taipogi reikėjo išsirinkti, kas atsakingas už kokį veiksmą. Rinko ir vadovų savo įmonės, ir finansininkus, ir darbuotojus. Na ir kažkur tai taip 3 savaitės vyko šitas veiksmas. Prieš tai savaitė buvo vadinamas tas marketingas, tai yra reklama. Galėjo eiti reklamuoti savo įmonės, skrajutes nešioti čia po mokyklą. Na va ir šiandien išaušo ta diena, kai mes parduodame savo produktus ir paslaugas, bet pagrindinis dalykas, kaip sakė direktorius, tai yra skatinti mokinių verslumą. Suprasti tai, kad neperku parduodu, o suprasti, kai tas produktas ateina ir kaip jie mums sekasi su šito produktu susidoroti, kaip pagaminti tą produktą, kiek pelno gauti, kaip kartu padirbėti komandoje. Na, bet ir labai džiaugiamės tikrai. Šitas, tikiuosi, 1 metai, bet šita idėja turbūt ir pasklis ir toliau, ir kitais metais irgi taip pagyvos. Tarpe daugybės prekybininkų ir paslaugų teikėjų buvo galima rasti ir išties labai įdomią vietą, kurioje buvo prekiaujama mokslu. Jį pardavinėjo šios progimnazijos biologijos, chemijos bei fizikos būrelio mokytojos kartu su savo mokiniais. Tai kas čia pas jūs vyksta per eksperimentai? Visokių darom. Užrašyti ten, pardavinėja mokslą. Kokį? Visokį. Gamtos, chemija. Pardavinėjam visus gamtos mokslus. Fizika, chemija, biologija. Taigi galim čia visokiausių matyti bandymų, eksperimentų ir iš tiesų verta nusipirkti už gerą žodį. Iš ko ten tos gražios spalvos pasidaro? Bet stebuklai čia pas mus tokie, mes viliojam, kad sužinotumėte, tai turit pas mus ateiti į būrelį. Kas tai per būrelis? Plačiau papasakot, ar vaikai domisi chemija? Ir chemija, ir biologija, tai yra gamtos mokslų būrelis, vadinamės mes X teritorija. Ir čia vyksta tokie stebuklai. Pažiūrėkit, ir guminį kiaušinį turim, ir tirpstančius besmegenius turim, ir kristalų prisiauginę pasiruošę labai. Sakykit, ar vaikus yra sudėtinga sudominti tais tiksliaisiais mokslais? Šiek tiek sudėtinga, bet jeigu labai pasistengia, tikrai galima. Kaip matot, mums netrūksta kompanijos geros. Ar 5-tokai ir 10-tokai vienodai domisi biologija? 8-tokai, atsiprašau. Aš taip chemijos mokytoja, tai, žinot, mažiems reikia pritaikyti daugiau gal bandymus. Ir medžiagas netokias agresyvės, bet šiaip tikrai mielai domisi. 5-tokai mėgsta ir aš manau ir 8-tokai mėgsta visą tai, ką gali padaryti, nes tos praktikos labai pasiilgia. Kad pats savo rankom laiko sočiai ir visokie gražūs efektai, tai jam labai patinka. Kad mugė įdomi ir patiems vaikams patvirtino ir joje dalyvavę moksleiviai. Na tai mergaitės, kuo prekiauja? Verbomis ir kiaušiniais. Ir pakabukais. Ar tai pačių
jūsų rankų darbas? Darėme su močiute, tai galima sakyti. Ar patinka tokios mugės? Ką jūs jums duoda? Na, verslumą turbūt, ar ne? Išmokti parduoti savo pagamintus daiktus. Tai kaip draugai reaguoja? Ar perka šiandien? Nu, normaliai iš tiesų. Perka daugiau suaugę, bet manau, ateis vaikų ir uždarbis dar bus didesnis ir geresnis. Jo. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite šios straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje išspausdintas straipsnis pavadintas Suformuota valdančioji dauguma pažiro kaltinimai. Pasakoja apie šią savaitę sudarytą naują Jurbarko rajono savivaldybės tarybos koaliciją. Sena nauja taryba. Paskutinio rajono senosios tarybos posėdžio akimirka įamžinta kovo 28 dieną. Jis vyksta jau žinant, kas suformuos valdančiąją daugumą naujos kadencijos taryboje. Pasikeitimų kaip ir nėra, valdžią formuoja beveik tos pačios politinės jėgos. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratai, socialdemokratai, partija Tvarka ir teisingumas, darbo partija, prie kurių prisijungs ir vos vienos naujos politinės jėgos visuomeninio rinkimų komiteto Jurbarko krašto atstovas. Naujoji dauguma ne visiems patinka. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Tolimesniuose jau puslapiuose skaitytojų laukia dar vienas įdomus rašinys apie Jurbarkų seniūnijoje vykusią rajono mero bei administracijos ataskaitą. Jurbarkų seniūnijos gyventojai žėrė priekaištus ir valdžiai, ir policijai. Iš taip pavadinto straipsnio sužinosite, apie ką buvo kalbama Jurbarkų seniūnijoje. 5. laikraščio puslapis skiriamas Konstantino Glinskio teatro 60 metų paminėjimui, kuris, kaip skelbia antraštė, buvo ypatingas. 6. puslapis, kaip visad, kupinas savaitės policijos informacijos. Versdami puslapius toliau sužinosite, jog Jurbarke nustatytas pirmasis tymų atvejis bei visą eilę kitų įdomių straipsnių ir publikacijų. O rytoj skaitytojų laukia ir naujas šviesos numeris, o čia taip pat apie šią savaitę sudėliotą koaliciją. Paaiškėjo valdančioji koalicija, permainų nedaug. Su tokia antrašte publikuojamame straipsnyje pasakojama. Pirmasis naujos kadencijos Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdis numatytas balandžio 17. Tuomet mandatus iškovoję politikai prisieks ir balsuos už pateiktą vicemero kandidatūrą. Savivaldybės administracijos direktorius ir jo pavaduotojas bus renkami vėlesniuose posėdžiuose. Štai tokia šio straipsnio įžanga. Plačiau apie tai skaitykite šviesoje. Kitame straipsnyje su antrašte biudžeto puodas atidengtas ne visiems rašoma. Rajono taryba vasario pabaigoje patvirtino svarbiausią savivaldybės finansinį dokumentą – 2019 metų savivaldybės biudžetą. Numatyta surinkti beveik 29 milijonus eurų pajamų ir tiek pat planuojama išlaidų, nors biudžetas buvo jau anksčiau pristatytas tarybos nariams, diskutuota komitetuose, tarybos posėdžiuose be ginčų ir naujų pasiūlymų taip pat neapsieita. Kokie jie sužinosite iš šios publikacijos. Kartu su šiuo numeriu priedas smalsiems vaikams smalsučių erdvė. O čia visa eilė rašinių apie tai, kaip penktokai aptarė savo teisės ir pareigas, apie saugius paukštelius švariuose inkiluose, susirinkusius į vieną krūvą geriausius skaitovus bei mokykloje vykusią pavasario mugę, kur pristatyti išradingi verslai. Visas šias ir dar daugiau naujienų pateikia šviesos redakcija naujausiame savo laikraštyje. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai Baltikum.